Išsivadavę iš sovietinės okupacijos gniauštų, nedvejojome nei akimirkos. Kaip mat, ėmėmės labai ambicingo tikslo kuo greičiau tapti pilnateisiais ES ir NATO nariais. Susitelkę šį tikslą sėkmingai pasiekėme, o šiandien mūsų narystė ES sukanka jau 20 metų. Narystė ES nepaprasta mūsų visų kelionė ir Lietuvos valstybei, ir kiekvienam piliečiui, mūsų tėvams, seneliams, kūrusiems nepriklausomą Lietuvą tarpukariu ir vėliau kovojusiems už Lietuvos laisvę su sovietų okupantais. Ši narystė reiškia Lietuvos sugrįžimą į laisvų ir demokratinių Europos šalių šeimą, istorinio teisingumo atstatymą. Mūsų vaikams jį leidžia suteikti viską, kas geriausia. Taiką, saugumą, ekonominę gerovę, laisvę mokytis, keliauti, kurti, prekiauti, laisvę būti unikaliais, būti savimi ir kartu sėkmingiausios istorijos politinės ir ekonominės sąjungos dalimi. Per šiuos 20 metų reikšmingai pasikeitė ir pati Europos Sąjunga. Šiandien jis siekia tapti geopolitinę galę, o Lietuvos įtaka formuojant Europos Sąjungos sprendimus dešimtimis, jei ne šimtus kartų didesnė, nei galėtume pasiekti veikdami vieni. Šiandien taip pat dar syk pabrėžėme, kad Europos šeima vis dar nėra pilna. Turime padaryti viską, kad Ukraina, Moldova, Vakarų Balkanų šalis ir tikiuosi Sakartvelas kuo greičiau prie mūsų prisijungtų, o Rusija, desperatiškai siekianti tam sutrukdyti, būtų įveikta Ukrainoje. Laisvos, suvienytos ir taikios Europos projektas dar nėra baigtas. Jo užbaigimas, mūsų tikslas ir atsakomybė.